Na, kaip ir kiekvieną ketvirtadienį, Delfi ryto studijoje knygų klubas. Ir čia, šalia manęs, Alma Litera knygų ekspertė Vitalija Pilipauskaitė Butkienė. Labas rytas. Labas rytas. Ir dabar šalia tave, savęs turiu keturias knygas, kurias visas ir aptarsime. Visų pirma, kuo jos panašios, ką šiandien, kas jie visas šias knygas? Šiandienos tema tikrai labai ypatinga, tai yra apdovanojimai. Visos keturios knygos, kurias mes šiandien pristatome, yra pamatytos, įvertintos skaitytojų, literatūros žinovų ir savo šalyje arba ir kitose šalyse yra gavusios kokias nors literatūrinės premijas. Tai iš tiesų tas knygas verta paskaityti, jos įvertintos ir aukštų lygių. Taip, tai yra vertingos, rimtos, įdomios ir tikrai vertos dėmesio, skaitytojų dėmesio knygos. Tai gerai, pirmoji knyga Piero Lemetro iki pasimatymo ten aukštai. Koks tai pasakojimas? Pieras Lemetras yra prancūzų autorius ir ši knyga iki pasimatymo ten aukštai yra gavusi 2013 metais Goncourt premiją, tai yra prestižiškiausia Prancūzijos premija. Ir pasakojimas iš tikrųjų ypatingas. Aš labai džiaugiuosi, kad mes pagaliau jį turime lietuvių kalbą, nes jau baigėsi 2019 jo knyga. Tai pirmoji knyga lietuvių kalba, ar ne? Man regis, kad pirmoji šio autoriaus knyga, tikiuosi, kad ne paskutinė. Iki pasimatymo ten aukštai mus kviečia pakeliauti po Prancūziją pirmojo pasaulinio karo metais ir po karo. Iš tikrųjų, autorius yra gana daug surinkęs tokios dokumentinės medžiagos, tačiau kaip tai yra pateikta, kaip yra kuriamas pats siužetas ir koks yra tekstas, iš tikrųjų yra labai labai ypatinga. Pasakojimas prasideda nuo dviejų jaunuolių, kurie likus 10 dienų iki pirmojo pasaulinio karo pabaigos jau tiesiog pavargę nuo visų tų įvykių ir laukdami, kada galės grįžti namo, susiduria su tokiu tikrai labai širkščiu pažeidimu, savo vado pažeidimu, kada jo puikybė, jo noras gauti apdovanojimus, tiesiog peržengia visas žmogiškumo ribas. Ir tas vadas mano, kad jis puikiai su tais dviem jaunuoliais susitvarkė, panaikino juos ir jo gyvenime daugiau jų nebebus, tačiau jie tokio stebuklo dėka, jie išgyvena. Na ir Pieras Lemetras, jis yra garsus kaip kriminalinių istorijų pasakotas, nors debiutavo gana vėlai 55 metų. Jis jau per tuos 2006, tai per tuos 13 metų Prancūzijoje tikrai yra užsitarnavęs tokio mėgstamo ar mylimo rašytojo vardą. Ir tai be visos tos dokumentikos mes čia turime ir kriminalinę istoriją, tam tikrą detektyvą ir juodojo humoro, kas mėgsta, ironijos, ir romantikos. Tai yra pasakojimas apie draugystę, apie meilę, apie vairiausius išbandymus, apie žmogaus godumą, apie tam tikrą prasme ir apie tai, kaip mes išgyvename po karo. Viena iš tokių skaudžiausių linijų yra apie tai, kad kariškiai, kareiviai po karo tampa nebereikalingi ir tai vertinimai, paminklai, skambų žodžiai dažniausiai yra tariami tiems, kurie žuvo, o ne tiems, kurie išgyveno. Žodžiu, tikrai labai daug tokių siužetinių linijų, daug ir tos dokumentinės medžiagos, bet iš tikrųjų labai lengvai skaitomas, labai šmaikščiai parašytas su visiškai netikėta laiminga, tam tikra prasme laiminga pabaiga. Tai tie, kas nemėgsta labai liūdnų pabaigų. Gal? Tikrai tiks visiems ir vyrams, ir moterims, ir tie, kurie mėgsta rimtesnę literatūrą, ir tie, kurie mėgsta rimtą, bet su tam tikra ironijos arba švelnumo doze parašytą literatūrą, ši knyga tiks ir patiks. Dar noriu paminėti, kad 2017 metais pagal šią knygą buvo pastatytas filmas, tai kas mėgsta žiūrėti filmus, kurie yra susiję su knygomis, tai tikrai irgi rekomenduoju, tai yra filmas, kuris taip pat yra susilaukęs daugybės apdovanojimų ir įvertinimų. Tai žodžiu, ypatinga knyga, ypatinga istorija, ypatingas autorius, Goncourt premijos, kaip minėjau, nugalėtojas Pieras Lemetras, iki pasimatymo ten aukštai, pirmoji šio ryto knyga. Puiku, bet visų pirma, jeigu nori žiūrėti filmą, geriausia, kaip sako, paskaityti knygą ir tada vertinti filmą. Galima lyginti, tada iš tikrųjų mes turime daug daugiau čia pagrindo ar ne kalbėti apie tai, kaip pavyko arba nepavyko ekranizacija. Mane sudominot, manau, sudominot ir mūsų žiūrovus. Kita šio ryto knyga Marko Balzano Lieku čia. Kuo ji ypatinga? Su šia knyga mes irgi keliaujame, tarp kitko viso šio ryto knygos yra verstos iš užsienio kalbų ir mus kažkur veda į kitas šalis, į kitas kultūras.
Ir šios knygos ypatumas yra istorija, kurią nori papasakoti autorius. Autorius jaunosios kartos gimė 78 metais, dirba mokytoju ir pats keliaudamas po Italiją, po pietų Tirolį, atvyksta į buvusią Kurano miestelio vietovę. Vietovė tikra, istorija tikra, kuri po antrojo pasaulinio karo buvo nuspręsta toje vietoje, dviejų miestelių vietoje, tiesiog įrengti hidroelektrinę. Ir tie du miesteliai buvo užlieti vandenį. Ir va, viršelėje, jeigu jūs matote, tai yra autentiška nuotrauka, kas šiuo metu yra likę iš tų dviejų miestelių. Tai yra Kurano miestelio bokštas, bažnyčios bokštas. Ir tai yra turistų lankoma vieta. Na ir autorius Marko Balzano, kaip vienas iš turistų, nuvyko į tą vietą, perskaitė visą turistams skirtą informaciją ir suprato, kad už tų gražių vaizdų, už to ypatingo bokšto kyšančio iš vandens, lypi iš tikro žmonių likimai, tragiški žmonių likimai, istorijos. Jis pradėjo rinkti medžiagą ir, na, kaip pats teigia, tai nėra tik dokumentinis pasakojimas, iš tikrųjų yra daug išmonės, daug vaizduotės, tačiau kitaip negu Piero Lemetro knyga, šioje knygoje mes nerasime juodojo tokio humoro, ar ne, nerasime kriminalų, mes rasime iš tikrųjų labai jautrų, labai paprastą įsižiūrėjimą į paprasto žmogaus gyvenimą ir būtent kas vyksta tose istorijos kataklizmuose. Tai Pietų Tirolyje gyveno tam tikra dalis italų tautos, kuri kalbėjo vokiškai ir kaip tie žmonės, kaip ta bendruomenė laikėsi tarp pirmo ir antro pasaulinio karo, jie išgyveno ir fašizmą, ir nacijai buvo užėmę, ir kas vyko po karo, kaip tie likimai klostėsi. Visa tai pasakojama mamos, moters, mylimosios žodžiais, parašyta kaip dienoraštis arba tam tikras pasakojimas dingusiai prarastai dukrai, tai tikrai toks labai jautrus, subtilus įsižiūrėjimas į tą kasdienybę, į tai, kas gali ištikti kiekvieną iš mūsų kartu ir parodant tas ypatingas istorinės aplinkybės, būtent nušviečiant Kurano miestelio istoriją. Ir ši knyga yra sulaukusi daugybės premijų Italijoje. Viena iš ryškiausių ir svarbiausių italų premijų yra Strega premija, tai ji buvo nominuota praėjusiais metais šį premijai. Tai, žodžiu, tikrai irgi pamatyta, įvertinta knyga ir, na, mane pačia labai įkvėpė nuvykti į tą Kurano miestelį, pakeliauti. Tiem, kas domisi ne tik Italiją, bet ir kažkokiam įdomiom vietom, kurių gal dar tikrai, neatrado. Ir čia mes turim tą tokį susidūrimą tarp Šveicarijos, Italijos, Vokietijos kultūros, žodžiu, galima pamatyti Italijos istoriją, Europos istoriją truputį kitokiu kampu, kitokiu aspektu, negu kad mes esame įpratę. Tai mėgstantiems kiek jautriau pasižiūrėti ar ne į pasaulį ir žmonių likimus. Marko Balzano knyga lieku čia. Trečioji šio ryto knyga Marise Kondė, belaukiant, kol pakils vanduo. Pirmoji moteris, ar ne, autorė. Ir ypatingos istorijos autorė, šiandien irgi tikrai jaučiu didžiulį. Labai gražus viršelis, toks net malonus liesti. Tai jaučiu. Ryškus, egzotiškas, ar čia yra kažko egzotiško? Čia yra labai daug egzotikos ir pirmiausia gal egzotiška ir pačios knygos istorija. 2018 metais pernai, turbūt visi atsimenat, buvo neįteikta Nobelio literatūros premija ir susikūrė alternatyvi komisija, kurie žmonės, kurie manė, kad vis dėlto yra pasaulyje autorių, kurie ir 2018 metais yra verti gauti tokią premiją. Ir už viso gyvenimo kūrybą ši autorė Maris Kandė, kuriai šiuo metu yra 82 metai, tai tikrai garbaus amžiaus autorė. Štai net matosi jos nuotrauka. Ypatingos istorijos autorė. Tai už viso jos gyvenimo kūrybą ji buvo įteikta 2018 metų alternatyvi Nobelio premija, kaip tik lygiai prieš metus. Man regis gruodžio 9 dieną buvo ceremonija, jeigu nemaišau, bet maždaug tokiu laiku. Ir ši autorė yra pristatoma kaip karibų literatūros karalienė, kaip vienas ryškiausių prancūziškojo rašymo veidų. Na ir knyga yra ypatinga tikrai lietuvių skaitytojai gal bus ir egzotiška, sakyčiau, nes pati autorė yra tas karibų, juodaodžių, įvairių žodžių, tų egzotinių mums kultūrų sankirtoje ir pasakojimas irgi mus veda ir į Haitį, ir į Malį, ir Gvadelupę, tokios tikrai lietuviams neįprastos vietos ir pats pasakojimo stilius, kalba, kurią kalba autorė, irgi mums yra
na, egzotiškas, bet labai labai pagaulus, yra ir tokio tam tikro širkštumo, ir atvirumo, ir jausmai yra reiškiami visiškai kitaip, negu mes esam įpratę savo nuosaikioje šiauriečių kultūroje. Tai daug spalvų, daug kvapų, labai įdomi istorija apie mažą mergaitę, kurios mama miršta gimdymo metu, mama nelegalė, pabėgėlė iš Haičio, ir tą mergaitę imasi globoti trys vyrai, suaugę vyriškiai, ir veiksmas vyksta šiom dienom, tai yra tai, kas yra dabar, tai visos tos aktualijos, pilietinio karo santykių, pabėgėlių likimų, draugysčių, kurios užsimezga neįtikėtinai žiauriomis, atšiauriomis sąlygomis, nepaisant viso to gamtos grožio. Na, kaip ir knygos pavadinimas sako, belaukiant, kol pakils vanduo, tai yra ir įtampos, ir romantikos, ir egzotikos. Ir gal ypač tiem, kas nori nuvykti tuos Karibus ar tas vietas ir dar neteko, gal truputį susipažinti, ar ne? Taip, ir pamatyti iš vidaus, nes tai nėra kelionių literatūra, tai nėra tas pasakojimas turisto akimis, tai yra tai, kaip iš tiesų gyvena žmonės ten, tai yra ir skausmo, ir džiaugsmo, tiks irgi ir vyrams, ir moterims, tikrai kūrinys, kuris neskirsto skaitytojo pagal lytį arba pagal amžių, tai Maris Kondė, belaukiant, kol pakils vanduo, tikrai apdovanota ir verta dėmesio knyga, pirmą kartą lietuvių kalba. Puiku. Ir ketvirtoji mūsų šiandien aptariama knyga yra Larso Mitingo Seserų varpai. Matau norvegų, ar ne, autorius. Kuo ypatinga ši knyga? Taip, grįžtam arčiau, arčiau mūsų. Arčiau šiaurės. Keliaujam į Skandinaviją. Tai yra antroji Larso Mitingo knyga lietuvių kalba. Vienas iš ryškiausių šiuolaikinių Norvegijos autorių. Aš pati esu tikrai didelė jo gerbėja. Prieš visai neseniai, prieš gal porą metų lietuvių kalba buvo išleista knyga, pirmoji knyga Larso Mitingo Plauksų skęstančiais. Tiek pirmoji knyga, tiek ši antroji knyga yra apdovanotos Norvegijoje prestižinė Norvegijos knygynų premija, nominuotos jai, pagal pirmąją knygą taip pat jau yra kuriamas filmas, nupirktos teisės. Na ir aš pristatyčiau Larsą Mitingą kaip žodžio meistrą, kaip juvelyrą arba iš tikrųjų tokį didžios rašymų ir pasakojimo meistrystės pasiekusi autorį. Ką norėčiau paminėti, kad jis pats labai paprastas žmogus, pats save yra pristatęs ir kaip tiesiog dirbantį garaže, kaip dirbantį su medžiu žmogų, tačiau būtent tas turbūt gebėjimas derinti paprasto gyvenimo patyrimą, tai, kas yra reikalinga dirbant su medžiu, įsižiūrėjimas į detales, kruopštumas, visą tai jisai perteikia ir literatūros kūriniuose. Trumpai apie siužetą. Siužetas, taip. Ypatingas siužetas, Seserų varpai, tai būtent jis ir prasideda nuo to, kad mažame Norvegijos kaimelyje yra senutėlė bažnyčia, pastatyta krikščionybės ir pagonybės sankirtoje, maždaug 11 amžyje. Ir po kelių šimtų metų šeimoje gimsta Siamo dvynės, nuostabios talentingos mergaitės, audėjos, jos išgyvena iki paauglystės, audžia ypatingos vertės audinius. Ir po jų mirties tėvas, apraudodamas tas dukras, norėdamas įamžinti jų atminimą, išlieja varpus, du varpus, į juos sudeda visą šeimos sidabrą, na ir mes paskui keliavome į 19 amžiaus pabaigą, kur jau toliau tęsiasi visa ta istorija su šeimos palikuonim, apie bažnyčią, apie tų varpų likimą. Tikrai labai sodrus, labai traukiantis pasakojimas, beje, vienas iš veikėjų yra kilęs iš Mėmelio, ir autorius yra išsidavęs, iš Klaipėdos ar ne, iš mūsų kraštų, ir autorius yra išsidavęs, kad jis ketina rašyti trilogiją ir daugiau dėmesio kitose dalyse skirti būtent Klaipėdai, netgi atvykti į Lietuvą, tyrinėti, rinkti medžiagą. Tai tikrai knyga, kuri tikiuosi, kad ras kelią į Lietuvos skaitytojų širdis. Na, Larsas Mitingas, Seserų varpai, tikrai paskutiniojo šio ryto knyga, bet nemažiau nuostabiniai visas kitas. Ačiū, Vitalija, už šį knygų pristatymą. Kito ketverto, kitos krūvelės lauksime lygiai po savaitės. Kol kas atsisveikinu ir su Delfi ryto žiūrovais, bet diena tik prasideda. Kviečiu visą šiandieną likti su Delfi TV ir Delfi LT portalu. Likite sveiki.